Brazil, Germana? Vai, show, show. No! Vai, ei! Boa, boa, boa! Ei! Hop! Metemos, galera. Vai! Давай, давай, вот так! А что для супранто? Прежде 2 секунды, что голев успел? Куда ли успел? Ну как ты смотришь, Дандрал? Аж прошел нормалю. Бауду. Аж нормальный. Куда ты не сики? Ка? Ка? Палач! О, па, па! Ар jūs matot, kai svarbu numetinėti tos kamuolį? E, tai kur, kur už vaidybą? Kodėl už vaidybą neperspėjot? Petrulevičius. Perspėjot? Atsiprašau, tikrai nemačiau. Tu nori žaisti? O tu dabar nematei, kad delnas 5 metrai vienas stovi. Ei, keistitės! Keistitės! Ignas, nu šiopti, nu užlaušiu tą žmogą. Tu turi būti čia, kai numeta kamuolį, tu čia turi būti. E, Latviukas, nu... Kam techninė klausimą? Suolui? Tai ką jūs čia darėt? Nu, bet kaip jūs krepšinio nesupa... Jis ga... Žiūrėk, jis kairė rankas pasiėmė kamuolį, vieną daro kitą. Tai kaip jam prieit prie jo? Tai kaip jam prieit, pasakyk prie jo? Kodėl tu neduodi pasą? Galit biškį? Galiu. Da, įskaitykit. Da, tu. Gerai. Da, įskaitykit. Šitą ranką vieną laikosi, kaip tam žmogui jam prie jo prieit. Jis išeidinė. Gerai, pažiūrės. Jis, gerai, matai, pašnekėsim, jam... pažiūrės. Nu jo, super išėjo. Kodėl jūs nedarot? Atgal, taip, šitą mimę tam nusimė. Nu nieko mes nedarom. Ai, 10 minučių. Esu! Už ką? Už ką? Paskisėliu paklausim. Tai kas sakė? Kam tu darai? Nu va! Nu! Nešok, nešok! O, taip! No, no, po. Ateik čia, a tu biškį turi protą, ar ne? Kamuolį ketvirtam, ne. Nėra. Aš turiu 47.